Labas rytas. Šiandien rytą pradėjau nuo paieškų. Gavau šiandien anksti ryte. Girdėjau, kad kažkaip palapinė suplazdėjo, bet gal vėjo kaip ir nėra. Ir kai atsikėliau, radau tokį lankstinuką ten su artimiausiais kempingais ir kad aš turiu susipakuoti savo palapinę, nes stovyklauju ne stovyklavimo vietoje, o ten esu tik motorkemp, ne free camp. Tai pradėjau važinėti aplinkui, kur galėčiau pasikeisti savo lokaciją. Tai manau, kad čia tinkama. Vieta, čia kažkokia įmonėlė, užsidaro vartai ir kelias iki čionais tik tais ir viskas. Nelabai komatomas, va tik tais va žvėjai žvėjoja. Aš tai nieko prieš nulėkti tą kempingą ir susimokėti už tą naktį ir viskas tom būtų gerai. Skrau daiktus visus. Tušės dviratis. Bet problema ta, kad visi kempinimai mieste yra motor car, visur asfaltas. Nėra palapiniam zonos jokios. Yra viena zona, tai viena už 10 km į priekį, kita už 10 km žemyn. Tai, nu, come on, guys. Neleidžiu tik tais naktį miegot palapiniai, stovyklaut, o dienos metu palapinė gali stovėti. Tai dabar dar nepakuosiu, susirinksiu biškį daiktų. Lėksiu į miestą, ieškot kačių, nusipirkti ant batų ir tada turbūt čia nais atvažiuosiu. Nes čia toks va nusukimas nuo keliuko pagrindinio ir įvažiavimas prie pakrantės. Štai va tokį lankstinuką gavau. Tai ko aš netitinku, no certificate self-contained displayed, vadinas neturi tūliko savo. Stay in the area where freedom camping is not permitted. Kur stovyklavimas su palapinė neleidžiamas. Please pack up your tent. Prašau susipakuoti palapinę. Nu tai vat, tai va tokį raštelį gavau ir čia tipo galimybės, ką aš galiu padaryti. Yra numatytos 5 lokacijos. Tai aš esu va kur šitas pirmas. Tai teoriškai 5 šitoje ir antroje lokacijoje galėčiau statytis palapinę, o trečia, ketvirta yra tik tais automobiliams. Taip pat kaip ir pirmoji. Tai kaip ir mieste, jokių tokių oficialių vietovių nėra palapiniam. Bet dabar, kadangi jau nebe naktis, o diena, tai ilsėtis galima. Teoriškai kaip ir iš kitos pusės dabar turbūt jisai mane pasižymėjo ir rytoj ryte vėl atvyks čionais patikrinti, ar aš susipakavau palapinę. Kitas dalykas, aš neturiu valstybinių numerių ir jeigu manęs čionais nėra, jisai net kaip ir neturiu kaip baudos išrašyti ir kam ją tą baudą pateikti. Kas iš to, kad jisai priklijuos prie dviračio ir prie palapinės tą baudą, bet nei ID nieko nėra, tai kaip ir aš bomžas. Kaip tam video Instagram'e, aš bomžas. Ne, nu gerai, tai manau šiandien dar dienos metu gali tą palapinę tikrai stovėti ir čia kaip ir taisyklių nepažeidžiu. O tada vakare susipakuosiu ir nuvažiuosiu tenais, kur va buvau. Man dar net geriau 5 minutėm arčiau centras. Jo, nu kažkaip galvojau, praeitą kartą čia 3 naktis, tai dabar tuo metu, kad tuo labiau, kad dabar žiema, tai dar labiau bus lengviau ir mažiau turizmo, bet ne. Tiesiog užtaikiu kompaniją. Banditą sekate, tikrą nusikaltėlį Naujosios Zelandijos. Ar žmonija atlaikys, tai nieks nežino. Popieriai aiškus, varom miestą ieškot kačių. There is nothing I
podcastų su man buvo vlogą. Nes galvoju vis tiek pirmą šitą dalyką reikia pasidaryti. Ir dabar tai buvo įdomu pasižiūrėti, ką per tuos du mėnesius pietinėje saloje pavyko nuveikti ir padaryti, nes nu, užtruko kaip ir du mėnesiai, kaip ir daug, kaip ir nedaug, sunku pasakyti kaip perinant, bet tai pagalvojus, buvau banginių lauk ieškot, aišku jų neradom, bet radom daug delfinų, tada buvau Arkties muziejai, pabuvau Arkties Antarktidos atmosferoje, tas buvo fainai, paskui kitą privatesnį ėmėjau delfinų turą, tai tenais dar Hektoro, jei neklys, delfinų pastebėjom, irgi buvo fainai. Davažiavau iki Dekapo ežero, tenai su žirgais pajodinėjom. Paskui galiausiai iki Kuko kalno davažiavau. Tenai žiedų valdovo vietovės, ta visa aplinka. Ir tenai truputį treilų pavaikščiojau. Taip pat ir Hillary muziejų pamačiau, kas nu, buvo įdomu, nes pirmasis žmogus pasaulyje kopęs į Everestą. Paskui su Vilu susipažinom kelyje, ten pavakarojom savo prie laužiuko. Tuo pačiu pasiekėm ir Dunediną, kur ir buvo netoli Albatroso centras. Tai Albatroso centrą pamačiau, netoliesi ir Pilį, kurioje kaip ir vaidenasi. Galiausiai pasiekiau piečiausią Zelandijos tašką, tenais buvo rimtas ir geras vėjas. Vėl su Vilu susitikom, jau Stiurdo saloje, tai dar Stiurdo saloje paeksplorinau, tuo pačiu ir kivi paukščių turą pasiėmiau, tai pavyko kivi paukštį pamatyti laisvėje. Spalio užkabinau kečiausiam taške savo šitos kelionės. Paskui myniau iki Doubtful Soundo, tai tenais va, pamačiau tokį tikrai spūdingą kraštovaizdį, fjordą ir panašiai, paskui sekė ir Milford Soundas, kas skaitosi. Milford Sound skaitosi 8 pasaulio stebuklas, tai tą turą pasiėmiau. Paskui pasiekiau Queenstoną, kur Inga mane pasitiko, tai aplinkui Queenstoną, rodė apylinkės ir peizažus, bet dar į Queenstoną grįšiu, tai dar bus galima patirinėti. Paskui pasiekiau ir Brewster ledyną, tai į jį kopiau, tiksliau ne tai, kad kopiau, į jo ėjau. Tai turbūt irgi viena tokia įspūdingiausių Zelandijos vietų, bent jau man šiuo metu. Ir turbūt toks, kaip paskutinis challenge'as ir iššūkis, tai buvo tas hifi trekas su dviračiu padarytas, 28 km per nacionalinį parką, dviratu pamanu, 5 kg. Ir jo, tiek va, turbūt dabar praėjus dar paskutinį momentą ir dar lašišas vėjo savo pasigauti pietoms. Tiek va, turbūt va, pavyko padaryti ir pamatyti per du mėnesius, jeigu taip jau labai glaustai. Tai visai, manau, kad įspūdžių ir vaizdų buvo tikrai nemažai. Tikrai buvo geri du mėnesiai. Nu ir dabar visą kelią tiesiai ir atsimošiu į parduotuvę, kur turėčiau rasti kates. Jo, tai dabar žiūrint į tos visus šitos išvardintus dalykus, kur man pavyko pabūti per tos du mėnesius, tai skambu, nu, ir atrodo visai tikrai šauniai. Bet faktas, tarp tų vietovių, nu, tikrai būna tų tarpų, kur visai nemažai pravažiuoju tų pačių laukų ir kažkas sako, kad neįdomi, negraži, nuobodi šalis. Tai tiesiog tie žmonės nori matyti, ką nori matyti ir paskui praleidžia gražius dalykus. Bet lyginant, kad nu, vis tiek pakankamai tos vietovės vieną nuo kitos nėra labai toli, tai sąlyginai, nu, jeigu ypatingai keliaujant automobiliu, tikrai vos ne kas dieną, kas antrą dieną gali jau kažką va tokio gan įspūdingo pamatyti, nuveikti. Nebent gal žmonėms įspūdingi dalykai ar gražus dalykai yra visai kitokie. Gal aš nežinau, man tai nueiti iki ledynų ir paliesti rankomis, tai yra kažkas tai tokio. Na, o dabar šitoj šiauriniai likusioj daly mūsų laukia pamatyti Hobitoną. Daug kas rašė, ar aplankysiu ir panašiai, ypatingai pradėjo rašyti kelionės pradžioje. Nes aš iš tiesų buvau visai netoli jo. Bet aš grįžinėjant pro jį prasuksiu, tai jo. Hobitoną užsuksim, porą ugnikalnių kopsim ir dar ten bus vietovių. Jei neklystu,
seniausias ar didžiausias medis Zelandijos. Tai bus šiaurė irgi. Paskui dar į kitą salą kelsimės tokią mini. Gal tenais irgi kybį paukščių pavyks pamatyti. Nesu tikras. Tai dar bus ką pamatyti ir čia šiauriai. Kaip ir šita parduotuvėlė. Dwight's Outdoors. Kiek žiūrėjau, turėtų kates. O, mano Leathermanai. Yra mano modeliukas, nematau. Ir Leathlenzeniai, irgi. O mano šitas ciklopas. Neblogas. O tokį turėjau Atlantį. Vienus dabar matuojos, užrišami ją. Atrodo visai gerai. Tais bėda, kad jie kaip ir neturi čia dabar su savim jų. Because I'm not too sure. But if you like order right now in the Monday will be? If we order now, I'm not sure which model those are. Yeah. Or how much to sell them for, because we don't usually stock them. Mm-hmm. But we are able to get them in. I'm just not sure how much to do them for. Mm-hmm. So I need the manager who's in on Monday. I see. But if we were to order them in, it should be within a week. No, it's not good. I will be in the week already belong to Renaki. Oh no. Radau kitą parduotuvę. Tai radau tokį tarpinį variantą. Šitie visai neblogi. Aišku, nėra super tie tigros katės, bet pagal mano situaciją čia turbūt geriausia, ką galiu gauti. Užsifiksuoti dviejose vietose, prieki gale. Ir visai nieko. Nu ką, po biškį temsta. Turėjau masažą. Sushi masažas atrodo vadinasi. Tai taip gerai, žinokit. Ir paprašiau, kad kapingą padarytų ne tik ant nugaros, bet ir ant kojų. Tai padarė ir ant dvigalvio, ir ant keturgalvio. Tai skausmas, yra nugaros skausmas, toksai buvo šlykštis skausmas kažkoks, bet kai jau tas podelius nuėmė, taip gera buvo. Tai dabar kojos mėlynos, paskui parodysiu. Turbūt į baseiną vėliau gal eisiu. Tai jo. Dabar tikrai diskutuojam dar su Inga, kadangi kates turiu, bet diskutuojam, ar reikia ledkirčio. Nu, nes kaip ir rekomenduoju turėti ledkirtį, bet nežinau. Aišku, jeigu tas ledkirtis gali išgelbėti man gyvybę, tai gal ir verta tos 90 eurų painvestuoti. Bet ar tikrai ten yra toks įstatumas, kad reikėtų to ledkirčio? Kitas dalykas, man papildomas bagažas. Iš kitos pusės dabar taip galvoju, nu gerai, tarkim, reikto ledkričio, su ledkričiu suvaikštai ir paskui važiuoju toliau dviračiu kažkur truputį šiauriau, pavažiavus kelias dienas, ta ledkirtis su katėm galima kažkur paslėpti, padėti ir paskui po kelionės, jeigu mes su Paulium lekiam kažkur arba eksplorinti po šitą šiaurinę salą, tai galim prasukti, kur aš būsiu paslėpęs tos daiktus ir pasimti. Kaip ir variantas, nes mašina tai nėra labai toli. Iš kitos pusės ir ledkirtis nėra sunkus daiktas, nu, jie lengvi. Jeigu geri. Tai, nu, dar turiu porą dienų pamąstymų dėl ledkirčio, tai reikės priimti sprendimą. Einam į Lego. Augi. Jokingiausia, kad iš šitų visų žmonių tik tais vienas vaikas yra. Tas, o visi kiti suaugę. Nu, kažkada ir aš turėsiu laiko Lego padėliot. Turiu atrasti gyvenime Lego, sudėt ne vieną Lego. Noriu dėlioti Lego. Kelionės atima visą laiką. Gavau klausimų iš sekėjų. Tai davai parodi, ką čia valgai per maistą kavinėse ir restoranuose.
Dažniausiai fish and chips ar dar kažką, kas populiaresnio, ar nuo ko tiesiog geriau pavalgai. Arba tai priklauso nuo įstaigos, kur yra tiesiog daugiau rozečių. Mano atveju man reikia pasikrauti daug įtaisų, tai aš renkuosi kartais tiesiog bet ką, kad tik būtų rozetė. Šiuo atveju radau noodles kažkokią kavinukę, restoranėlį vietinį. Tai užsisakiau štai va tokią sriubą su jautiena. Atrodo masiškai taip gan rimta porcijėlė. Kaina 9 eurai. 9 eurai plus dar pasiėmiau ir spraituko. Tai, nu, ne visą laiką sriubas tikrai imu valgyti, nes kažkaip... Kai keliauju, norisi ir mėsos, ir taip, pavalgyti. Arba kaip tik angliavandenį užkraut ir visokių kažkokių blynų su sirupu, tarkim. Bet vat kartais va ir tokių. Tai dar pasižiūrėjau Taranaki ugnikalnio tiesioginę transliaciją, nes yra kamerų. Tai kaip ir viršūnėje nelabai sniego yra, tai... Panašu, jeigu taip ir liks, tokios oro sąlygos ir neprisniks daugiau, tai ledkirčio tikrai nereikia. Pilnai užteks kačių. Katę susisukau į rankšluostį, nes atskiro maišiuko nelabai ten turi tokių. Tai bus gerai rankšluostį vežtis. Ne problema. Nu ką, skaniai pavalgiau viską ir supildžiau jūsų vardelius ant antrosios trispalvės, laukia dar trečioji. Dar truputį ploto yra, tai noriu labai visiems padėkoti. Visus klasiškai supildžiau, šiaip iš tiesų ilgai užtrunka išfiltruotos visus vardus nuo buvusios datos iki dabartinės datos, iš to pačio Contribi, Patreono, Revoluto, PayPal'o, Svetbanko ir YouTube'o narysčių. Jo, man atrodo, viską išvardinau. Nebent kažką pamiršau, bet kaip ir ne. Tai tiesiog, va, tas dar procesas pakankamai nemažai laiko kainuoja, bet viskas kaip ir gerai. Jo, reikės, kai jau kopsiu į Taranaki, pasidaryti kažkokį ilgesnę lazdą, kurią galėčiau įsmeigti viršūnę. Virvutis yra, gerai užrišiu ir Plasdens trispalvė su jūsų vardais. Nemažai čia jūsų. Nežinau kiek, koksai skaičius, bet manau visai sočiai. Tai labai didelis ačiū, kad prisidedat, kad tikite. Na, o aš ją stipriai iškelsiu. Tikiuosi sėkmingai į ugnikalnį. Čia Naizelandijos viena gražiausia ir viena to pačiu ir pavojingiausio. Šiauriniai saloje, va čionais, ant jo daugiausiai žūsta žmonių. Na, bet logiška, jisai gan populiarus, daugiau kitų labai viršūnių labai ir nėra, tai kaip ir stengiasi visi įlipti. Aišku, daug turbūt būna ir kvailų žučių, tai pasistengsim, kad nu, man tas neįvyktų ir saugiai, gražiai Taranaki. O dabar jaučiu turbūt ką, pakuojas viską pasikroviau ir reikia iškrausyti man turbūt palapinę, nes tas rangeris tikrai pasižymėjo lokaciją mano ir turbūt rytoj ir vėl tikrins ar aš esu. Tai kad dar didesnės jau rūstybės neužsitraukti turbūt jo, reikia va į tą vietą kitą persimest palapinį ir bus ramu, manau kad bus ramu. Nu ką, vėl susirinkau žaisliukus, palapinę, viską, keliaujam. Ten, kur niekas neras, tikiuos, kad neras. Oi, ką, vėl pasisveikinsim su rangeriu. What's up, my man, senai matytas. Kaip ir čia. Ir čia kažkas.
O mano viečikė biškį irgi apšviesta. Bet ten tiesiog stebimo teritorija. Neaptverta, tai čia aš kaip ir ne joj būsiu, o prie kelio. Jo, kažkas čia yra, bet tikrai negyvenamos patalpos. Matau, kad yra. Nu, kojytės irgi paštampuotos taip neblogai. Kai kur stipriau, kai kur mažiau matos. Ir vidinė dalis. Jo, taip visai neblogai. Kai kur labai jau švelniai. Bet čia tai toks neblogas juodulys. Nu, žodžiu, gerai. Gerai. Norėjau šitą, kad padarytų. Tai rytoj pritelį bus visai neblogai, nes biški išvaikščius tos mėlynės. Išvaikščius mėlynės ir bus geriau. Dabar tai paspaudus biški skauda tas vietas. Nu, kur tamsiausia, vadinasi, ten labiausiai didžiausiai įtampa raumens yra. Nu, tai keturgalvis matosi, kad dirba. Jo. Ką, gerai, nulisėtis. Šiandien visai fainai pailsėjau, šiaip. Ir privalgiau, tai taip, kaip priklauso. Tikiuosi, iš čia rangerį nepagaus. Nu, jeigu pagaus, tai tikrai duosiu jums žinot. Ačiū, kad buvot, sutiksime rytoj. Čiau.